Daktaras Jonas Šliūpas Lietuvos istorijoje iškyla kaip vienas iš lietuvių tautinio atgimimo veikėjų, aušros leidėjų. Jo biografijoje raiškiai ženklinta lietuvių-latvių vienybės idėja. Ši idėja užsimezgė Šliūpui mokantis Mintaujos gimnazijoje. Šliūpas buvo, na, to galima sakyti, turbūt vienas pirmųjų lietuvių, kuris peržengė Mintaujos gimnazijos lengstį, ją baigė. Ir be bejonės buvimas Mintaujos gimnazijai, nu, ne tik Mintaujos gimnazijai, dar buvimas toj latviškoje erdvėje, pažintis su bundančiu latvių tautiniu judėjimu, na, suprantama, davė aspiracijas gimt ir tai jo visą gyvenimą populiarintai lietuvių latvių vienybės idėjai. Įstojęs į Mintaujos gimnaziją mokintis, nu, išvažiavęs į Mintaują, Šliūpas pastebėjo, kad lietuviai ir latviai tarpusavį nelabai ten bendravo. Ir tai visų pirma, galbūt skirtumas buvo dėl religijų skirtumas ir pagaliau latvių jau tautinis judėjimas buvo kur kas stipresnis negu lietuvių, tiesiog jų ir baudžiava anksčiau panaikinta, ir latviška spauda jau stipresnė buvo, ir Mintaujoj gana buvo daug būrelių, draugijų, kurios labai aktyviai veikė būtent latvių, o lietuviai dar buvo gana netarpusavį susiskirstę. Ir kaip Šliūpas pasakojo, tiesiog, kad tai buvo ir netgi dvi grupės. Tokios vienas marijampoliečių grupė, tai tiesiog daugiau tokio tautinių idėjų turėjo, o šiauliškių grupė kaip tik daugiau to revoliucinių, socialistinių tokių pažiūrų. Nu, ir Šliūpas tiesiog stebėdamas Latvijos jaunimą labai stengiasi, jis pas labai aktyvus žmogus savaime, tai labai stengiasi suvienyti lietuvius, pakelti lietuvių tą dvasę. Tai vat būtent čia jau ir gimė pirmosios tos idėjos, kad lietuviai ir latviai galėtų kartu veikti. Jonas Šliūpas, kuris Mintaujos gimnaziją baigė dar 1880 metais, pabrėžė, kad tas jo noras ir užsibrėžimas kovoti už lietuvybę gimė būtent Mintaujos gimnazijoje, matant, kaip gyvena latviai gimnazistai, kaip gyvena latviai inteligentai, kaip turi švenčia savo garsiasias dainų šventes, ten net specialūs paviljonai buvo pastatyti Mintaujoje švęsti tom šventėm, leidžia savo laikraščius. Na ir ta Jono Šliūpo bendros valstybės, Lietuvos Latvijos valstybės idėja taip pat gimė jam besimokant Mintaujos gimnazijoje. Tačiau jo artimesni kontaktai, artimesnis bendravimas su latviais prasidėjo, kaip nebūtų paradoksalu, tuo metu, kuomet jis baigęs Mintaujos gimnaziją išvyko studijuoti Maskvos universitetą. Tuomet jis suartėjo su ten studijuojančiais latvių studentais, netgi tapo latvių studentų draugijos nariu. Na, ir matyt, ta mintis tuomet vis stipriau įsiskverbė į jį, jog, na, būtų tos tautos yra, lietuvių latvių tautos yra pernelyg artimos, kad jos galėtų gyventi skirai. Mokydamasis Mintaujos gimnazijoje, Šliūpas gerai susipažino su Livonijos istorija, o Lietuvos istoriją studijavo savarankiškai, skaitydamas vokiečių ir lenkų istorikų veikalus. Tačiau didžiausią įspūdį jam padarė Simonas Daukantas. Ypač pažinti su pastarojo pasakojimu apie veikalus lietuvių tautos senovėje rankraščių. Daukantas pabrėžė ypatingą lietuvių ir latvių etninį artumą. Lietuvių tautą jis dalijo į šešias gimines – aukštaičius, žemaičius, prūsus, jotvingius, baltuosius gudus ir latvius. Pirmus tokius viešus tokius pasireiškimus tos idėjos išėjimo į viešumą mes galime atrasti, tarkim, tuomet, kada jis pradeda bendrauti aušroj, nuo kurio, na, simboliškai mes ženklinam lietuvių tautinio atgimimo pradžią. Vėliau tas idėjas populiarina tęsia jau būdamas emigracijai. 1884 metais Šliūpas išvažiuoja gyventi į
Ameriką ir į savo tuos idėjos Lietuvių ir Latvijų valstybės suvienijimo, valstybių suvienijimo jisai nepametė ir Amerikoje. Ir kaip jis pats sakė, Amerikoje gyvenant, jo trys pagrindiniai buvo tokie kredo. Visų pirma, tai yra lietuvybė, atkurti nepriklausomą Lietuvą ir idealu tai būtų kartu vieninga valstybė su Lietuvių ir Latvių. Antras, tai Lietuvą išgelbėti nuo Lenkų įtakos ir nuo Lenkų katalikų bažnyčios. Ir trečias, būtent šviesti tautą mokslo, švietimo keliu, tokių pažangėjimo keliu, atsisakant religinių dogmų. Tai vat būtent vienas iš tokių ruporų, pačių pirmųjų, tai buvo su Mykolu Tvarausku leidžiamas laikraštis Unija, kur Šliūpas labai daug skyrė dėmesį būtent Lietuvos tautiniam judėjimui ir vis praslysdavo būtent tą vienybę Lietuvių ir Latvių valstybės. Galima sakyti, komiškas Unijos atsiradimas ir revoliucija, nes laikraštis Unija buvo jos teigėjo sumanytas tam, kad artint lietuvius su lenkais. Bet Šliūpas tą Unijos idėją pervertė į savo pusę ir tai virto leidiniu, kuris skelbė Lietuvių-Latvių vienybės idėjas. Tačiau raiškiausiai Lietuvių-Latvių vienybės idėją Šliūpas aktyvuodavo tuo met, kai tik pagausėdavo vilties, jog Lietuva gali ištrūkti iš ją varžančių Rusijos imperijos gniauštų. Tai yra tuo met, kai atsirasdavo vilties politiškai suvienyti lietuvius ir latvius vienoje valstybėje. Tuo metu iki pirmo pasaulinio karo tos Baltų vienybės idėjos, jos buvo tokios labai, atrodė daugam efemeriškos, nerealios ir visiškai nerealios. Tam tikrą pamatą realesnį jos pradėjo įgyti tuomet, kuomet pirmo pasaulinio karo metais tapo aišku, jau po pirmo pasaulinio karo baigties jau Europa nebus tokia, kokia bus. Jau keisis valstybių sienos, vargu bau ar išliks imperijos ir tie tautiniai judėjimai pradeda projektuoti, braižyti būsimų savo tautinių valstybių sienas. 1917 metų pradžioje Jonas Šliūpas apkeliavo 11 Jungtinių Amerikos valstijų miestų, skaitydamas paskaitas, kuriuose dalyjosi mintimis apie lietuvių tautos ateitį ir piešė būsimos valstybės viziją. Nu, ir jis įsivaizdavo šitą valstybę etninėse lietuvių žemėse. Tai jeigu imsim Lietuvos pusę, tai didžioji Lietuva ir eina Vilnius, Kaunas, Suvalkai, Gardinas, Minskas iki Vitebsko ir plus mažoji Lietuva. Jeigu imam vakarų sienas, tai eina, kaip šiandien būtų, iki Branevo ir Elkos ir Latvija. Plius iki Polocko gubernijos. Na ir kalbėdamas apie politinę nepriklausomybę, jį niekada nepamirždavo ir sąžinės nepriklausomybės, tai yra tikėjimo problema. Nes šiaip taip lietuviai priklausė Romos katalikų bažnyčiai, o didžioji dalis Latvijos priklausė būtent protestantų tikėjimui. Tai jis pastovai pabrėždavo, kad bendroji valstybėje turėtų būti laisvas pasirinkimas ir kiekvienas pasirenkam tikėjimą, ką nori, bet jokių būdų negali būti valstybinės religijos. Po 1917 metais vasarį įvykusios buržuazinės revoliucijos Šliūpas iškeliavo į Rusiją. Didelių vilčių su laikinąja vyriausybė jis nesiejo, tačiau nusprendė pasinaudoti demokratinę šalimi tapusios Rusijos viešąją erdvę, populiarinant savąją valstybės viziją – Lietuvos-Latvijos Respubliką. Važiavęs į Petrogradą, jisai prisistato Lietuvių tautos tarybai, Ir paskelbė, kad Amerikos lietuviai nusprendė ir tikisi, kad bus sukurta bendra Lietuvos-Latvijos valstybė. Tai iš tikrųjų buvo gana didelis iššūkis, niekom nepagrįstas. Pati idėja buvo gana radikali atkurti Lietuvos-Latvijos valstybę ir ten pagal Šliūpo projektą turėjo gyventi 10 milijonų žmonių. Ir Latvijai galbūt iš pradžių tame projekte buvo numatyti, kad te turės autonomiją. Šliūpas tuo metu siūlo, kad sako, na, visgi lietuvių tas etnosas nėra toks didelis ir būtų
ta valstybė įgytų na, tokia didesnė svorį, jeigu visgi būtų jungiamasi kartu su Latvijos ir kuriama Lietuvių Latvių Respublika. Ir tokių veikėjų lietuvių tarpė, kurie tą idėją pritarė, buvo, bet visgi jų nebuvo daug. Ir Šliūpas buvo na, pagrindinis tos idėjos toks rūporas. Faktiski Jonas Šliūpa, tāpēc viņš ir izolēts, šis te priekšlikums, ko Jonas Šliūpas izvirza, ļoti skaists, idealistisks, romantisks kaut kādā mērā, bet nekādas aktualitātes, faktiski latviešiem minimāla aktualitāte, piemin kā interesanti faktu, šur tur varbūt kāds, taču nekas vairāk. Netiek izskatīts kā nopietnas priekšlikums. Vēl viens iemesls liekas, ka latviešu presē parādās ziņa par to, ka ir tāds nodoms par kopīgas valsts izveidi, kas dominēs šajā valstī. Pēc lietuviešu domām it kā, protams, lietuvieši, jo tā ir vēsturiska nācija ar vēsturisku valsti, un kas būs latvieši? Mēs izglītotie latvieši būsim otršķirīgi šajā valstī. Nu, es tagad nedaudz paironizēju, ja, protams, bet lai tas būtu labāk saprotams. Fakts, ka šis priekšlikums nevarēja rast nekādu atsauksmi, teiksim, latviešu tautā, kur bija ļoti liela inteliģence, kreisi noskaņota, pat inteliģence šajā laikā daļēji. Un strādniecība nesalīdzinām lielāka masa nekā lietuviešiem, vai ne, un pavisam citi ideāli līdz ar to politiskie. Ne. Principā, patiesībā šis priekšlikums aiziet nepamanīts plašākām latviešu masām. Laikui bėgant, ta idėja evolucionavo, keitėsi ir priklausomai nuo politinių sąlygų, nuo aplinkybių, bet ta mintis liko ta pati, kad dvi tautos susijungė ir sukuriama bendra demokratinė respublika. Mintis buvo labai dirbtinė, mintis buvo labai plevėsiška, grįsta tuo, kad jeigu kalbos panašios, tai ir būtis gali tą patį būti. Na, bet tas projektas negalim sakyti, kad buvo utopinis. Į jį nusižiūrėjo Šliūpo pažįstamas Masarykas, žinomas čekų veikėjas, būsimasis Čekoslovakijos prezidentas ir sukūrė. Šliūpas pakišo idėją, man atrodo, kad ne pats Masarykas nebūtų sugalvojęs, nebuvo jis tiek gudrus. Tai ir sukūrė vis dėlto, galėjo atsirasti valstybė Čekoslovakija. Ir atsirado, sėkmingiau kūrėsi negu Baltijos šalis. Suprantama, nacionaliniai judėjimai vienas kitų domėjosi ir net svarstė galimybę suvienyti pastangas ginant savo interesus. Tačiau ypatingo susidomėjimo Šliūpo idėja nebuvo abiejose pusėse. Tuometinės visuomenės, estų arba latvių, šiek tiek pasinaudodamos ar pasipenėdamos, jokais sakant, vokiečių baronų tam tikra arogancija. Žiūrėjo iš viršaus į šitą atsilikusį purviną nesenų baudžiauninkų kraštą. Jiems nemotais, kad ten tie lietuviai, kadaise turėjo valstybę. Dabar atrodė, kad viskas, ką ta valstybė paveldėjo, tai yra Lenkai, Lenkija. Čia patys lietuviai tai yra tik tai va kažkoks tai užguitas agrarinis kampas. Tiesą sakant, šitaip ir lietuvininkai Rytų Prūsijoje žiūrėjo. Kadangi materialinėje plotmėje mes buvom kaip diena ir naktis, ir Latvijai lygiai taip pat. Jie turėjo kitas geokultūrinės ir geopolitinės vaizduotės. Faktiski, ja Jonas Šliūps idealistiski piegāja pie šie jautājumi, atceroties šo kopīgo vēsturi, kopīgo pagātni, abu tautu, saskatot, ka patiesībā abas tautas kopā būsim stiprāki pret krieviem, vāciešiem un poļiem, šajā gadījumā latviešiem, atskaitot Latgales latviešu, kas atradās varbūt nedaudz citā situācijā, poļi nav aktuālais ienaidnieks šai brīdī, ja, kā tas ir. Un otrādi, būtībā vācieši savukārt nav lietuviešiem. Tas arī ir vēl viena atšķirība papildus, kura būtībā būs saskatām arī vēlāk. Taču šis priekšlikums vispār paliek nepamanīts, un es domāju, viņš nav aktuāls pilnībā, jo nav runas par apvienošanos. Tas ir tāpat kā, ja mēs salīdzinām, piemēram, no dažu iespējams poļu, teiksim, politiķu puses izvirzītājs priekšlikums par abu tautu lietuviešu un poļu apvienošanos. Šī gadījumā lietuvieši ir pretī,
jo abas tautas ir pārāk atšķirīgas šajā brīdī. Abas tautas, šie poļu politiķi vienkārši nesaprot, ka lietuvieši ir sasnieguši tādu apziņas līmeņu, ka viņi vairs nesamierināsies ar kaut kādu otršķirīgu lomu šī kopīgajā poļu lietuviešu valstī. Nu, šī gadījumā nedaudz savādāk, taču līdzīgi, jo arī latvieši nav ar mieru apvienoties ar lietuviešiem, kas atrodas latviešu redzējumā nedaudz uz cita līmeņa. Ja? Cits skatījums uz vēsturi, cita atšķirīga vēsturi, citi pretinieki politiskajā galu galā atskaitot Krievus. Ja? 1917 metų rugsėjį Jonas Šliūpas iškeliavo į Stokholmą. Išvykdamas jis guodėsi, jog jei esą jo puoselėtas idealas neprigis, tai jo politinio idealo populiarinimas pasitarnaus bent jau abipusiam lietuvių ir latvių suartėjimui, jog abiejų tautų inteligentija ims artimiau bendrauti. Spalio 18-20 dienomis į Stokholmo konferenciją susirinko veik visų lietuvių politinių jėgų atstovai iš vokiečių okupuotos Lietuvos, Rusijos, lietuvių bendruomenių emigracijoje. Ši konferencija pripažino Lietuvos tarybą aukščiausių Lietuvos tautos organų ir pritarė pastarosios deklaruotam Lietuvos savarankiškumo siekiui. Lietuvos taryba apie bendros lietuvių ir latvių valstybės kūrimą negalvojo ir Stokholmo konferencijos nutarimuose pritarimo tokiai lietuviško valstybingumo vizijai neatsirado. Likęs Stokholme iki 1918 metų gegužės, Šliūpas toliau populiarino savo Lietuvos Latvijos Respublikos viziją. Tuo tikslu Stokholme išleido net savo straipsnių ir paskaitų rinkinį, pavadintą Lietuvių Latvių Respublika ir Šiaurės tautų sąjunga. Jis tiesiog praplečia šitą idėją, kad ne tik tai Lietuvių Latvių, bet galėtų susijungti visos valstybės esančios apie Baltijos jūrą. Tai kaip jis ir rašo, jūs įsivaizduokit Baltiją kaip ežerą, reiškia ir apie ežerą visos valstybės, kurios yra tiesiog bendra sąjunga, nes kad atsilaikyti prieš didžiasias valstybės, nes mažų lygiaverčių valstybių sąjunga yra kur kas patokia patikimesnė, negu mažoji valstybė prisišlieti prie didelės valstybės, kur paskui jo pasiekmės būna visai kitokios. Net 1918 metų vasario 16 dieną, paskelbus Lietuvos nepriklausomybę ir aiškiai pasukus nacionalinės valstybės kūrimo keliu, Šliūpas nesustojo kūręs Lietuvos Latvijos valstybės projektus, įrodinėdamas šios idėjos gyvybingumą. Šliūpas tą idėją propagavo Amerikos spaudoj ir kėlė politiškai ir Amerikos senatų, kreipėsi į senatą, prašydamas paremti tai idėjai. Du kart kreipėsi į prezidentą Vilsoną ir 1917 ir 18 prašydamas paremti jau būsimoji taikos konferencijoje, kuri įvyko Paryžiui. Lietuvos ir Latvijos bendros valstybės idėja, bet Vilsonas aiškiai nieko neatsakė, kaip po to pat Šliūpas prisiminė, kad Vilsonas ant jo papykęs, neva jis Šliūpas norėjęs pakenkti Vilsono sąjungininkams, o Rusija dar tuomet kariavo antantės pusėje, buvo Amerikos sąjungininkė. 1918 metais jo paskelbus nepriklausomybė ir kada buvo nustatyta grinai nacionalinės valstybės vystymosi kelias, Šliūpas vis tiek savo idėjos nepametė. Na ir jisai išdėsto, jau ištobulina nuo Mintaujos laikų, ištobulina būtent šitą schemą. Reiškia, Lietuvė Latvija kuria sąjunginę respubliką, susideda iš autonominių dalių. Bendras valstybės prezidentas renkamas vieną kadenciją vienos valstybės, kitą kadenciją kitos valstybės, 4 arba 6 metam. Aukščiausia valdžia tai yra senatas ir Seimas, kuris sudaro atstovai iš abiejų valstybių arba lygiom dalim, arba pagal gyventojų tam tikrą proporciją. Lietuvių Latvių kalba, literatūra ir istorija privaloma visiems mokėti. Švietimo sistema irgi pavaldi valstybei ir programą sudaro švietimo ministerija,
bažnyčia atskirta nuo valstybės ir mokykloje švietime neturi jokios, niekas negali turėti jokios įtakos, nei jokia religija, nei joks luomas, nei jokios politinės partijos ar grupuotės. Viską tvarko švietimo sistema. Universitetai planuojami bendri universitetai Kaune arba Vilniuje, ir Rygoje ir galbūt dar kokiam kitam mieste. Muitai, bendri muitai, bendri pinigai. Tarp Latvijos ir Lietuvos muitų nėra, pasų kontrolės punktų nėra. Geležinkeliai, keliai, uostai, viskas priklauso susisiekimo ministerijai. Visą vykdomą į darbą vykdo ministerijos, atsiskaito tiesiogiai prezidentui. Lietuviška visuomenė į šliupo valstybingumo viziją žvelgė santūriai. Būta net atvirai besišaipančių iš jo konstruojamos Lietuvos Latvijos valstybės. 1918 metų pradžioje šliupui dar esant Stokholme, Jungtinėse Amerikos valstijose leidžiamas satyrinis laikraštis Kardas, šaipydamasis iš Lietuvos Latvijos Respublikos idėjos, rašė: Latviai, kuriems šliupas pranešė apie savo plenus, išgirdę jo nuomonę, palinguoja galvą ir pamastė, kad mūsų Jonui geriausia vieta būt sanatorijoj, padėkavoja ir atsisveikina. 1919 metų rudenį šliupas buvo paskirtas Lietuvos atstovu Latvijoje. Labai natūralu, turbūt visi suprantam, kad širdyje jisai labai tikėjosi, kad šitas diplomatinis jo statusas leis šitą idėją labiau išplėsti ir įtakoti ir galbūt pasisektų įgyvendinti, bet ta labai staigiai sužlugo. Visų pirma, jis nerado visiškai bendros kalbos su Latvijos užsienio reikalų ministru, kuris šliupą aplamai palaikė keistuoliu. Ja, šiai laikai Latvijos atėcības. Latvijas un Lietuvas attiecības bija sliktākās to vēsturē. Sliktākās tāpēc, ka bija kopīgas problēmas. Bija jāatrisina robežu problēmas, bija jāatrisina Augustina Voldemāra kļūdainā absolūta politika, kurš uzskatīja Latviju par otršķirīgu. Viņš nerunāja par apvienošanos vispār. Viņš teica, ka latvieši ir absolūti nevēsturiska nācija. Un prasīja Latgali, prasīja Viruna par Liepāju Latgali, kā lietuviešu zemēm. Tur Šļūps neko nevar izdarīt. Lai cik viņš būtu bijis draudzīgs latvieši, negadījumā to noteica abu pušu atšķirīgās intereses, abu pušu atšķirīgais viedoklis uz savu ārējo politiku. Voldemaras uzskatīja, ka vajag draudzēties ar vāciešiem. Šajā brīdī tas nebija pieņemama pilnīgi Latvijai, tāpēc, ka Polija Šļūpam bija ienaidniece, ne Šļūpam lietuviešiem vispār bija ienaidniece. Un tas izraisīja to, ka Lietuvas un Latvijas attiecības šai brīdī ir pašas sliktākās to vēsturē, un vēlreiz atkārtoja Šļūps, neskatoties uz visu savu simpātijām un neskatoties uz to, ka viņš bija simpātisks latviešu sabiedrībai plašāk, tieši arī šo te uzskatu dēļ neko nevarēja izdarīt. Vienkārši tāpēc, ka abu pušu interesi tika realizēts nedaudz savādāk. 1920 metų pradžioje Šļūpas iš diplomatinės tarnybos pasitraukė. Diplomato karjera netruko ne pusmečio. Reiktų pažymėti tai, kad visgi Šliupas buvo pačiu įtakingiausiu, garsiausiai apie tai išnekančiu žmogum ne tik Lietuvoje ir Latvijoje. Tokio angažuoto, tokio kryptingo tos idėjas populiarintojo latviškam politiniam pasaulyje nebuvo. Suprantama, tarpukariu ta idėja, jinai gyvavo, egzistavo pirmiausia Rygoj, 1921 metais įsikūrė Latvių Lietuvių vienybės draugija, prabėgus metams tokia pati draugija pradedama kurti Kaune, kuri vadinosi Lietuvių Latvių vienybės draugija, vykdavo kongresai, bendravimas ir visa kita, bet tai buvo daugiau tokių, būrelių entuziastų, tokios veiklos pasireiškimai. Kažkokio realesnio pagrindo visą tai neįgavo. Iš tikrųjų, va šitas jo projektas taip ir liko projektu. Nei iš Lietuvos pusės, nei iš Latvijos pusės. Jokių rimtų idėjų, svarstymų šito projekto niekada nebuvo ir tai tiesiog buvo priimta kaip Šliupo asmeninė idėja, taip jinai ir liko. Ir jau artėjant
ketvirtam dešimtmetį, stiprėjant ir Vokietijos, ir Sovietų Sąjungos agresijai, Lietuva ir Latvija pradeda labiau savo santykius vienyti, bet apie tai, kad kurti bendrą valstybę, tai niekada tai net nebuvo užsiimta. Taip ir liko šliupo idėja.